Labą dieną. Taip. Apie ko čia rakusimės šiandien? Apie gaurometį. Ir toks pas mums nustabus augals, vadinas gaurometis. Iš jo ir daroma arbata. Galim daryti tepą džiovinti žalią arbatą, bet labiau ir vertinama fermentuota arbata. Kur auga? Auga viso Lietuvo. Aišku, ir toks veids, kur nors daugiau ir kur auga. Iš mano pastebėjimų, tai pakanalės, kur kanalai kažkokie yra, prie akmenų, kur yra akmenys suversti, prie senų pastatų, ypač kur ir buvo senų laikų fermas visokiais. Man vien vieta irgi ir prie buvusių senos fermas jau nugriauta, bet ten tokie, nežinau, cementai, gabalai ir visur aplinkų gaurometis auga. Paskiau kita vieta ir palei kanalą, ir toks kanalas padaryts, ir į tą kanalą sutek melioracijai. Tai va, vis tą pakanalvis šlaitą ir gaurometis nuaugia. Paskiau kur kita veikti ir dar tokia miškį einam, žinau, ir kur kirtimą, kur iškirsts, jau kokie 2-3 metai praėjai, tokia atviresnė veikti, irgi gaurometis auga. Daugelis senų žin, turbūt tą patrod, bet lengviausia atrasti, ką pamata, ką mums jau žyd. Labai gražus žaidelis tokie, rūžai žaidelė. Va, lapelė tokie. Opa, pailgi. Va, tokie siauralapis gaurometis. Va, kokia yra nauda. Labai vertinams ir dėl visokių turimų mineralų, vitaminų. Pavyzdžiui, kaip vitaminą C, tai jis turi daugiau negu citrina, 5-6 kartus. Ir tep visokių ten tų A vitaminų turi, kalio, geležies, labai kraujotakai gerai, žarnynui, ypač vertinimą gastritą, kas turi, su skrandžiu, kas turi problemų. Visų labiausiai vertinama dėl šlapimtakių, dėl inkstų, dėl prostatos. Ir šiaip labai skani arbata pagal skonį. Toliau, ko čia dar pasakyti. Aš skaičiu tokią legendą, kad